1988 metais buvo įkurtas prekės ženklas, kurį, na, turbūt dauguma jūsų esat girdėję pavadinimu SsangYong. Tai buvo automobilis, kuris, na, netapo populiariu nei mūsų, nei ko gero viso likusio pasaulio gatvėse. Bet gamintojai nenustoja bandyti. 2022 metais pavadinimą pakeitė iš SsangYong į KGM KG Mobility ir dabar į mūsų rinką bando belstis dar kartą. Na, modelis, kurį išbandom šiandien, vadinasi KGM Torres. Pagamintas jis 2023 metais, po kapotu 1,5 litro benzinas, generuojantis 163 arklio galias, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai visi, o į aplinką išmetamas CO2 netoks ir mažas, jis lygus 207 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir, na, bent jau kol kas vienintelė automobilio karta, o faceliftas vis dar nepasirodė, tai jį drąsiai galite įsigyti naujų automobilių pardavimo vietoje. Tai ne tik vienintelė karta, bet tai ir vienintelis variklis, su kokiu galėtumėte įsigyti šį automobilį, 1,5 litro su 163 arklio galiom, kaip ir minėjau, bet ateity planuojama ir vien elektra varoma versija. Tai vis dar labai labai retas daiktas mūsų keliuose, bet jeigu susidomėjot, užsukite mūsų portalą autoplius.lt, bent jau porą modelių, tai tikrai rasit. Žiūrint į automobilio kėbulą, jis man tikrai primena kažkokius tai bekeliai skirtus džipus. Turim agresyviai atrodančias grotelės, kurios man labai primena Jeep modelius kažkodėl. Ledai vingiuoti, įdomus, pagrindiniai žibintai čia, rūko žibintai štai čia. Apačioj tuos, na vėlgi, tikruosius bekelės džipus primenanti buferio apdaila. O štai šioj vietoj yra raudona vietelė ir gamintojas nori, kad jūs galvotumėt, kad čia yra tempimo kilpa. Ir viskas. Gamintojas tiesiog nori, kad jūs taip galvotumėt. Čia nėra tempimo kilpa. Automobilio ilgis 4,70 m. Na, vidutiniškai jis analogas tokiem automobiliam kaip, pavyzdžiui, Jeep Compass ar Volkswagen Tiguan. Aukštis nuo žemės 19,5 cm, o tai jau nemažai norint pervažyti vieną ar kitą kliūtį. Iš detalių turim arko apsaugas, štai tokia juoda apdaila pačioje, stogo bagažinės laikiklius, tamsintus langus, tokį gana įdomų ir mane šiek tiek Defenderį primenantį intarpą, kuris skiria bagažinę ir galinių sėdynių eilę, na ir aišku 18 solių ratlankius. Na, o galinė dalis šiek tiek apgaulinga dėl dviejų dalykų. Visų pirma, atrodo, kad čia lygi ir turėtų būti atsarginis ratas, bet čia jo nėra. Antras dalykas, iš šitos rankenos atrodo, kad bagažinė turėtų atsidaryti šoną, bet ir taip nėra, bagažinė elektrinė ir ji pasikelia į viršų. Turiu pripažinti, kad prieš atsisėsdamas į vidų ir galvodamas, iš ko šitas automobilis atsirado, tikėjus, kad salone situacija bus gerokai prastesnė ir džiugiuosi, kad taip nėra. Turim tokios lyg karboninės spalvos apdailų, sidabrinės spalvos apdailų, tai yra įprasta. Ten, kur garso kolonėlės, dar turim ir šiek tiek tokios lyg diamond cut apdailos, bet visa tai pakankamai įprasta. Kas neįprasta, tai KGM Torres wannabe Audi Q8, nes turi net 3 ekranus, vairuotojai, multimedijai ir klimato kontroliai, bet iki to mes dar daeisim, pasižiūrėkim į kokybę. Čia minkšta ir šiaip alkūnę pasidėti malonu, pasidės alkūnę, patogiai pasiekiu vairą, lygiai taip pat ir kitoj pusėje, tad krūzinti ilgoj kelionė bus pakankamai patogu. Čia irgi šiek tiek minkštumo turi, bet jau kietoka biški plasmasė, čia labai kieta, tuo tarpu per vidurį turim labai minkštą plasmasę, kuri avarijos metu biškiai apsaugotų dantukus. Aišku, einant žemyn, tos plasmasės jau truputėlį kietėja. Bet surinkimas gerokai geresnis negu nemažos dalies ekonominės klasės brandinių modelių. Pernant prie sėdynių, jos visų pirma yra odinės, gal man oda nelabai patinka, bet čia aišku skonio reikalas, ji bet kokiu atveju suteikia šiek tiek prabangos salonui. Pačios sėdynės ir turi minkštumo ir prilaiko iš šonų tiek nugarą, tiek ir šlaunis. Gaila, kad jos valdomos ne elektra, bet aš aišku gal iš tokio modelio jau reikalauju per daug, bet jos abi yra šildomos, labai greitai yra daug patogio vairavimo pozicija, nu ir apie sėdynės praktiškai negaliu nieko blogo pasakyti, man jos patinka. Kalbant apie multimediją, tai, na, lyginant su pagrindiniais konkurentais, ji nei pati ryškiausia, nei pati greičiausia, nei turinti daugiausiai funkcijų, bet iš esmės viskas veikia neblogai. Turim keletą greitųjų mygtukų, kurie, na, po kokios sekundės persijungia greitis, yra vidutinis,
Visi reikalingi elementai čia yra, pradedant Bluetooth sąsaja ar navigacija ir baigiant Apple CarPlay Android Auto sistemomis, kurios beje veikia tik su laidu. Tai nieko išskirtinio, bet kaip ir viskas ok. Na, o galinio vaizdo kamera mane tikrai maloniai nustebino. Ji turi labai labai gerą raišką, aišku, čia vaizdai nesikeičia, bet bent jau turim juostas, kurios sukant vairą sukiojasi į vieną ar kitą pusę, tai padėdamas mums parkuotis. Klimato kontrolė bene daugiausiai prabangos suteikiantis ir man asmeniškai įdomiausias automobilio elementas. Tai klimato kontrolė valdoma atskiru ekranu. Įprastai, kai klimato kontrolė valdoma ekranu, aš sakau, kad tai yra prastas dalykas, bet kai tas ekranas yra atskiras ir man nereikia rinktis kažkokių tai atskirų meniu, o tiesiog reikia paspausti vieną ar kitą mygtuką, tai nebėra taip ir blogai ir, kaip ir sakiau, suteikia, na, bent šiokios tokios prabangos salonui. Čia taip pat galima įsijungti vairo šildymą, sėdynių šildymą, susiblokuoti ratus ir netgi įsijungti arba išsijungti start-stop sistemą. Tai, žodžiu, labai pravartus ir praktiškas ekranas. Na, vairuotojo ekranas man labai labai patinka. Skirtingų vizualizacijų čia nerasit, bet jis labai geros kokybės, labai geros raiškos. Visa informacija pateikia labai labai aiškiai. Man net keista, kodėl šito ekrano raiška gerokai geresnė negu šitų dviejų ekranų raiška. Ir vienas, ko gero, geriausių dalykų, kad patogiai nusistatė sėdėjimo poziciją ir vairą, šitą stačiakampio formos pailgą ekraną visada matau per vairo vidurį. Tai labai patogu važiuojant, nes nereikia kažkur tai dairytis ir ieškoti savo momentinio greičio. Vairą šį kartą turim gan neįprastos formos, jis toks mažiau apvalus, o daugiau kvadratinis, tokia lyg kirstas viršus, kirsta apačia, bet vairavimui tai kažkokios neigiamos įtakos neturi, plus galbūt dėl to atsiranda šiek tiek daugiau vietos kojom, jis šildomas, šyla visas nuo viršaus iki apačios, tai galėsit vairuodami šildytis kaip tik tai norit, multifunkcinis ir netgi už jo dar galim rasti menteles, kurios padeda padidinti arba sumažinti pavarą, bet tas yra visiška nesąmonė ir jų niekada gyvenime nenaudosit. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim tikrai sąžiningo dydžio dėtuvės, netgi super skyrimai, čia galima įsidėti telefoną, piniginę, vandens butelį, tik jos tokios gilokos, tai jeigu įdėsit mažą raktą ir įsikris kažkur gilyn, tai teks pasiknist arba net ieškoti išlipus. Toliau, du tokie pusiniai podelių laikikliai, bet podelis čia laikosi, pats išbandžiau, maža dėtuvėlė, kurioje aš laikau raktą, bet čia gal ir telefonas, sakykim, vertikaliai tilptų, porankis. Gana gilus, čia rasi 12 voltų jungti. Štai čia turim dvi vietas pasidėti telefonų, viena su bevėlio pakrovimo funkcija, kita be. Dvi USB jungtis ir viena labai sąžiningo dydžio dėtuvė štai čia. Dabar atsėdau galą pažiūrėti, kokia situacija. Čia sėdžiu už savęs pats kaip vairuoju, o pažiūrėkit kiek vietos. Kojom sočiai, pėdom sočiai, tiek kad galiu breakdancing, nu, galva iš vis lieko koks nepilnas sprindis. Langas atsidaro iki pat apačios, tai čia galima važiuoti kaip pačiam blogiausiam rajono gangsteriui. Turim porankį su dviem podelių laikikliais, kurie neužsidaro, tai dažnai iki ištalkūnė čia ir biškis skaudės. Tada dvi USB jungtis, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimai, jokių dangtelių nėra, tiesiog kišat kėdutę ir prisitvirtina. Pabandysiu atsisėsti į vidurį, transmisijos tunelis labai mažas. O atsisėdusi vidurį, žinokit, man atrodo, kad čia net ir trysia būtų galima važiuoti be labai didelių problemų. Bagažinės talpa 707 litrai ir čia Toresas gerai pirmauja prieš konkurentus, nes, pavyzdžiui, Kompas Jeep turi vos 440 litrų. Tai čia yra pakankamai geras žingsnis. Tai bagažinė talpi, sėdynės nulenkus, ji tampa visiškai lygi, tai ko gero čia galima ir pasnaust. Kiekvienoj pusėj turim po kišenėlę, kiekvienoj pusėj turim ir po gumytę. Taip pat čia yra 12 voltų jungtis, dugnas dvigubas, bet čia yra įdėtas mėlynas belaruso ratas ir šiek tiek vietos pasidėti kasdien vežėmėm daiktam. Žodžiu, galėtų būti šiek tiek geresnė situacija, bet jau neblogai. Tai išvažiavę į kelią pradėkim nuo komforto ir man lygiai ir iš pirmo žvilgsnio norisi sakyti, kad automobilio komforto lygis geras, jis pakankamai komfortiškas, pavyzdžiui, kelio nelygumai surenkami gerai, didieji gulintis policininkai pervažiavimi gerai. Bet ką pastebėjau, kad važiuojant per mažuosius ir aštriuosius gulinčius policininkus kartais atrodo, kad buvo truputėlį pataupyta ant galinio amortizatorių, nes priekis pervažiuoja švelniai, o galas taip lyg ir šokteli truputį su visais keleiviais. Tai nėra maksimalus diskomfortas, bet kartais truputį erzina.
Kas liečia valdymo savybės, tai važiuoklė, na, lyg ir tokio turi truputėlį standumo, kas leidžia manevruoti mieste nelabai dideliu greičiu, bet automobilis nebuvo pagamintas sportiškam ar smagiam važiavimui ir akivaizdu, kad net patys gamintojai tą supranta, čia nėra jokių sport, eko ar komfort važiavimo režimų, čia tiesiog užsikuri ir važiuoji. Kita vertus, jeigu daug važiuojat ne asfaltu, tai automobilis gali puikiai pasitarnauti dėl savo visų varomų ratų pavaros ir elektrinės blokiruotės, tik aišku, šitoje vietoje turiu pasakyti, kad net ir patys geriausi 4x4 visureigiai tampa beverčiai, jeigu važiuojat su prastom padangom neturinčiom protektoriaus, tai čia yra viena vieta, į kurią reikia atkreipdėmės, jeigu daug važiuojat nuo asfalto. Pavarų dėžė, kokią turim, tai yra automatinė, ji turi 6 pavaras, man gal keistoka, kad 23 metų automobilyje automatiniai dėžė yra tik tai 6 pavaras, bet kaip ten bebūtų, jos jungiasi gana švelniai, dėžiai priekaištų iš esmės neturiu, starto momentu tas toks lagas, šioks toks atsilikimas yra, bet jis nieko nesiskiria nuo kitų automobilių, beveik visi tą turi. Nuo sąnaudas ta vieta, kur automobilis visiškai negali pasigirti, nes 1,5 litro benzinas Vilniaus mieste, priklausomai nuo to, kaip jūs važiuojat, ims nuo 11 iki 12,5 litrų, kas yra labai labai daug 1,5 litro benzinui ir dažnai atrandu, kaip pateisinti tas sąnaudas. Jeigu tai būtų 8 litrai 100 km, gal pateisinčiau tuo, kad jis varomas visais ratais. Šį kartą aš to pateisinimo nerandu. Na, o kas liečia matomumą, tai priekį situacija tiesiog puiki, centrinė konsolė labai žemai, kas suteikia dar didesnį matomumą, statramšiai vidutinio storumo, bet tikrai nestori, per veidrodžius matau daug, jie labai dideli, vidurinis veidrodėlis aukštai, multimedija visiškai netrukdo, gale lygiai taip pat viską matau gerai, galinių sėdynių atlošai netrukdo, gal šiek tiek staroki statramšiai, bet čia vienintelė vieta, kur galėčiau prisikabinti. Dabar didinu greitį tam, kad pasiklausyčiau garso izoliacijos, tai važiuojant 80 km per valandą greičiu, girdžiu, kaip automobilio padangos liečiasi prie asfalto, girdžiu truputėlį vėjo, bet, kaip čia jums pasakius, galėčiau palyginti su naujesnės kartos Toyota. Senesnės kartos Toyotose būdavo gerokai prastesnė garso izoliacija, kai ją pagerino, tai ji tapo tokia pat, kaip ir mūsų šitam KGM. Taigi, ar verta pirkti KGM Tores? Na, suprantu, kad nepažįstamam daiktui išleisti daug pinigų visada yra baisu, bet man nori sakyti, kad jį išbandyti tikrai verta. Automobilis pravažus, talpus, turi visas naujausias technologijas ir lyginant su pagrindiniais konkurentais, netoks jau ir brangus. Bičiuliai, ačiū, kad mus žiūrit, priminsiu, kad jeigu jau pažiūrėjote iki pat pabaigos, tai palaikinkit video ir pafollowinkit mus Instagrame, ten su automobiliu susijusio turinio rasit dar daugiau. Geros savaitėlės ir iki.